užduotį jūs įvykdėt puikiai. O dabar organizuokit stambę supirkimo akciją. U savo akcininkų pinigus įsigykit didžiųjų seinerių tolimai žvejybą. Jūsgi ketinote pirkti seinerius? Taip. Ir tai jums žinoma. Sudarykite sandėrį su Transmaritima Amerikana. Aš nežinau tokios kompanijos. Akcininkai nepritars kontraktai su nežinoma firma. Įtikinkit jūs, jūsgi prezidentas? O kieno tai firma? Tai nesvarbu. Jūs sudarysit sandėrį ir pasitrauksit. Ši firma netrukus bankrutuos. Subankrutuos ir jūsų pramoninkų asociacija. O tada už dyką supirksim visas akcijas ir tęsime biznį. Aš nedalyvausiu šioje operacijoje. Aš jau dabar turiu 50 tūkstančių darbininkų. Visi jie su šeimomis. Tai jau 200 tūkstančių. Ne. Aš neprašau jūsų. Aš tiesiog perduodu įsakymą. Mes turime pasistengti, kad vietiniams praeitų noras verstis pramonę. O jūs mes tučto jau pervesime į sero transnacionalinės bendrovės kompanionus. Ši bendrovė išgelbės ir jūsų 50 tūkstančių darbininkų. To aš nedarysiu. Nelengva buvo įtikinti dvarininkus nešvaistyti pinigų prabangai, o tos kapitalus įdėti į šią asociaciją. Kam tos emocijos, saugai? Ar tau žinomas įstatymas dėl indėlių repatrijavimo? Taip. Na ir kas? Esu įsitikinęs, kad 5 metai kalėjimo, kuriuos gausi už nerepatrijuotų banko indėlių nuslėpimą. Vargu ar tave patenkins. Aš to nedarysiu. Viskas. Vili. Nei tu, nei mano krikštatėlis. Niekas manęs neprivers pakeisti sprendimą. Mirusių nelieskim. Man rodos, kad krikštatėlis gyvas. Ir lyg iš šiol tau vadovauja. Vien tavo proto tam nepakaktų. Vyriausybė žengianti šalies demokratizavimo keliu susiduria su inertingu reakciniu elementu pasipriešinimu. Jie žudo valstiečius, kuriems reforma suteikia žemės. Žudo visus, kas tik palaiko naująją vyriausybę. Teroras tęsiasi. Armija nepaliaujamai kovoja. Thank you.
Uber, tau žinoma, kad nuo šios dienos padidintas mokestis už žuvies miltus. Pakarto, ką tu pasakėjai. Kas atsitiko? Nesijaunik nieko, miegok. Kiek? 20%. Kas tai sugalvojo? Mes žinom. Bet dabar aš neįvykdysiu įsipareigojimo, neteksiu klientų. Taip ir bus. Ką? Kad ateityje būtum sukalbamesnis. Tu kretinas, Vili. Jeigu tikitės, kad niekas man greit nesuteiks kredito, tai labai klystat. Jūs galvyje, aš įsisuksiu. Jums nepavyks manęs pažaboti, ar girdite? Nepavyks. La maxima estimada, 30 grados. Cita esta hora para agendar Dionisia Fontán, tema El Reliego de Pensar, 10:30, en aplausos, un recital espectacular a cargo de Aretha Franklin. Ahora vamos a asistir al debut de un pianista. ¿Cuánto eres que? ¿Viscas puico? ¿Eilinis nesas supratimas? Ne, viskas bjauru. Išvežk mane iš čia. Kaip ir anksčiau gyvensiu savo namuose, o čia tegu savo karaliauja tavo sekretorė. Aš klausau jūsų. Pasakykit randuotojam, kad po valandėlės laukiu apačioje. Gerai. Štai kas. Vyrukai sunerimo kažkas jiems nesiseka. Vadinasi, vyriausybė jiems ne visai prie širdies. O kas nepatinka jiems, turi patikti mums, tai faktas. Supratau. Esu tikras. Viskas daroma pagal krikštatėvių diktatą. Pardavė sielą velniai. Niekai. Tai jie pardavė savo sielą velniai. Tu klysti. Kaip mums dabar reikėtų kardino? Kuris dabar, a? Aš dedu jį daug vilčių. O aš dabar dedu daug vilčių į vieną Amerikos bankininką. Jis geras vyrukas. Tai vienintelė mano viltis. Aš jums norėčiau pasakyti. Mano manimu, Amerika vis labiau ir labiau darosi priklausoma nuo importo, kadangi jį paskutiniu metu ėmėsi gaminti vieną vienintelę prekę – sudėtingas karo mašinas. Jie tikina, kad ši jų prekė galės išspręsti visas problemas iš karto – ir ekonomikos, ir užsienio politikos – nesam. Kaip galima manyti, kad ta geležis pasaulį padės išlaikyti tokį, koks jis buvo per pastaruosius 40 metų? Visko kaltintami rusus, jie milijardus sukišo į karinį biudžetą ir daro vieną klaidą po kitos. O mokame už tai mes, Amerikos pramonininkai. O kągi man daryti?
Jums reikia kuo greičiau atsikratyti jų globos. O mums, jeigu norime išvengti pasaulinių peštinių ir dar ne vienus metus įsilaikyti kaip sistema, negrasinti reikia visam pasauliui, o prekiauti su kuo tik įmanoma. Štai dėl to mes ir suinteresuoti išlaikyti jūsų gamyklas. Aš be galo dėkingas jūsų bankui už kreditus, bet atrodo, man prasidės sunkumai su produkcijos realizavimu. Ieškokite naujų rinkų, pasidairykite plačiau po pasaulį, po visą pasaulį. Jūs turite galvoje Rytų Europą? Daug jūs iš manęs norite. Bet jeigu jau mes esam biznio bendrininkai, tai ir esame suinteresuoti, kad jis klestėtų. Šią prasme mes šventai laikomės tradicijų. Žinomas mūsų ekonomikos pertvarkymo planas? Iš dalies. Visi ateidami į valdžią kalba apie ekonomikos pertvarkymą. O jums kaip prezidentui reikia valiutos, kurią duoda mano gamyklos? Ne tik tai. Gamyklas galėtume konfiskuoti. Nebejoju. Iš visų matematikos veiksmų kariškiai moka tik du. Atimti ir padalyti. Labai prašau, Ugai. Aš jūs rekomendavau kaip suinteresuotą asmenį. Nereikia manęs gazdinti. Mes negazdinam, o suteikiam jums galimybę prasidėti prie kilnaus darbo, gelbėti tautą nuo išnykimo ir bado mirties. Kalbos man įspūdžio nedaro. Aš vertinu tik konkrečius darbus. Štai konkretus darbas. Supraskite, ne kompanija mus informuoja, o mūsų žvalgybas laptarenkanti žinias. Tai koksgi tas darbas? Amerikos bendrovė Sero nutraukė gamybą. Nori priversti vėl jiems nusilenkti. Gražinti dvarininkam žemę, panaikinti švietimo įstatymą, o mūsų imtis profesionalaus darbo. Žudyti savo tautiečius, žudyti vien už tai, kad jie nesutinka kaip elgetos gyventi savo žemėje. Ką jūs ketinate daryti? Mes tą kompaniją konfiskuosime. Jokių būdų. Jūs padarysite tai, ko jie labiausiai siekia. Konfiskacija, netlyginant nuostolių, sukels nepasitenkinimą. JAV finansų sluoksniuose. Jūs neteksite kredito ir viskas sustos. Eksportas, produkcija, o be to įsigysite priešų draudimo bendrovėse. O už Sero kompanijos nuostolius turės mokėti jie? Palaukit, o kokia išeitis? Nacionalizuoti, bet atlyginant nuostolius. Kaip tai? O iš kur mes gausime šitiek pinigų? Neskubėkit. Pirmiausia, reikia paskelbti visam pasauliui, kad jūs pasiryžę mokėti, bet savo sumažintą kainą. Kompanija, aišku, su to nesutiks. O jūs per tą laiką įnešite į banką, sakysim, 20-25 milijonus dolerių kaip pirmąjį indėlį. Ir kreipsitės į tarptautinį arbitražą. Kol Sero bylinėsis praeis metai ir jūs įsikvėpsit, o kiti negalės organizuoti prieš jūs akcijos. Visa tai labai puiku. Bet mes nepajėgsime įnešti netgi ir šitų 20 milijonų dolerių. Jūs gausite jas uoste. Nesuprantu. Tenai Sero sandėliuose laikomi neregistruoti sidabro luitai, kurios reguliariai gabena iš šalies, nemokėdami mokesčių. Tai jau mano žvalgybos žiniomis. Šį sidabro jūs ir įnešite kaip pirmąjį indėlį. Bet to aš galiu dar pridėti savo dalį. Tiksliau. Yra mano indėlių tarptautiniuose bankuose. Galite jais naudotis.
randuotasis, viskas labai gerai. Kardinas važiuoja Esmeraldos viešbutį. Mhm. Taip. Reikia ištremti iš šalies. Kaip nusikaltėlį. Reikia įrodymų? Įrodymų bus. Jau yra. Tai jūsų. Aš vedau prie mašinos. Ne, ne mano. Bet jį gulėjo prie rato. Ne mano. Alio? Eduardai? Gerai, tik truputėlį iš šviesą. Klausyk, Eduardai, man labai reikia tavo patarimo. Ar turi laiko? Gerai, atvažiuok kiek vėliau. Dabar aš turiu svarbų susitikimą su vienu žmogum. Perduok nuo manęs linkėjimus ir pasakyk, kad aš pritariu tavo skoniui. Kokia prasme? Nauja meilė. Šį kartą rimtai. Kas jis? Rusų žurnalistas, jam kažko prireikė. Amalija, pasistenk, kad šią naktį Ugas pasiliktų su tavim. Supratai? Jums telefonas. Skubiai. Na kaip, gal persigalvojai? Dar kartą primenu, 5 metai. Eik velniop. Kad
Martinas dingo. Jį pagrobė. Tu nori, kad aš ją išryškinčiau? Žinoma. Juk man įdomu, į kokią istoriją aš įklimpau. Aš tau pasakysiu, į bjaurį. Jeigu dėl tos kasetės užmušė žmogų, tai jie išnaršys visą pasaulį, kad ją surastų. Aš paprasčiausias fotoreporteris ir politika man nerūpi. Štai ką aš tau patarsiu, išmesk ją ir baigtą. Pizza. Eime, išgersim geriau už normalų žmonišką gyvenimą. O jeigu kasetė pateks ne tam, kam skirta? Ar kas nors nesumokės už tai? Savo galvą. Skubėkite daryti gerą, kažkas yra pasakęs. Liza, pažiūrėk, ar tu teko, ką mes ten turime apie tą Vinčerą. Vinčeras pradėjo iš nieko, senoj daržiniai virė muilą ir pardavinėjo. Šis faktas fotografijose neatsispindi. O mūsų padangiais pasirodė netikėtai ir tapo pirmo ryškumo žvaigždė. Apie tai šitą turime. Metisas nesijaučia savas nei tėvo, nei motinos aplinkoj. Jam svetimas tėvo pasaulis, kuris nepripažįsta jų. Svetimas ir motinos pasaulis, to nepripažinimo priežastis. Todėl Metisas priverstas ieškoti kažkokios naujos perspektyvos. Ir tampa priklausomas nuo santvarkos. Užtat jis panoro pertvarkyti savo šalies ekonomiką, kad jį tarnautų jos pačios, o nesvetimų kompanijų interesams. Jeigu nori palikasėti, patenkinsim savo smalsumą. Nereikia. Laikysim, kad jį neegzistuoja. Eduardai, tu nesikiši tuos reikalus. Mes dėl visko susitarėme. Juk tu esi pažadėjęs man. Na, prisiek man. Ką jūs čia darote? Mums davė raktus, senjorė. Nuo mano kambario? Pavargiau truputį. Kaip tavo spektaklis? Kaip visada, mielasis. Kas tau? Pasakyk tiesiai, būk su manimi atviras. Na, gal aš tau jau nusibodu? Kvailystės. Dabar tu man reikalinga kaip niekada. Kodėlgi kaip tik dabar?
Nekalbėkime apie tai. Man reikia į uostą, o paskui padirbėti su Amalija. Su Amalija tu kažkodėl vis dažniau dirbi naktimis. Mes susitarėm, jį laukiu. Tikriausiai per visus tuos metus aš pirmą kartą tavęs nebesuprantu. Į visus tavo klausimus tik vienas atsakymas. Viskas išsispręs po naujojo metų, jeigu išsispręs. O kas turi išsispręsti? Mūsų vestuvės, pavyzdžiui. Beje, štai tau naują metinę dovaną. Juk aš žinau. Po naujųjų metų turi kažkas išsispręsti su Viliu. Labai atsiprašau. Aš suprantu, kad ne laikas ir ne vieta. Bet tai rodos jums. Palaukit, mums reikia pasikalbėti. Prašom. Gal važiuosim jūsų mašinu? Prašom. Važiuosi vienas ir kariškiam parodysi tos sidabro sandėlis. Ir sugrįžk, kuo greičiau, turiu naujieną. Gerai. Sakote, kad jūsų bute buvo krata? Taip. Jums būtinai reikia pakeisti telefono ir automobilio numerį. Labas vakaras, senjore. Labas vakaras, senjore. Amalija. Senjora Amalija. Mano sekretorė. Prašom sėstis. Jūs seniai čia? Apie metus. Kaip žurnalistas, jūs tikriausiai daug važinėjate po šalį? Ne, nelabai. Kas jums labiausiai patinka pas mus? Klimatas. Dangaus spalva. O kas nepatinka? Vaikai. Daugybė alkanų, apdriskusių vaikų. Aš irgi iš jų tarpo. Jums pasakiškai pasisekė. Taip, kai man buvo 25, mirė tas, kuris iš manęs padarė žmogų. Bet man atrodo, kad jis tebėra gyvas ir aš nuolat jaučiu jo ranką, kuri man trukdo gyventi taip, kaip aš noriu. Krikštatėvių kapas greičiausiai tuščias. 7 metus stebėjo jo sūnų savo kompanijono veiklą. Ir sužinojo, kad yra slapta ranča, kurios gyventojus ir turėjo nufotografuoti Kardenas. Neseniai sužinojau tikrą savo krikštatėvio pavardę ir dar šitą apie jo praeitį. Pasirodo jis skandalinga. Aš pagaliau supratau, kodėl jis taip pakreipė mano likimą, kodėl padarė mane turtingą, aš jam reikalingas kaip priedanga. Rytoj, manau, galutinai to įsitikinti. O tada? Publikuosiu savo surinktus dokumentus apie jį. Skelbėjom karą. Dokumentai skandalingi. Štai kaip? Manau, tai sudomins jūsų spaudą. Rytoj mano žmogus jūs susiras. Tai, kas vyksta mūsų akivaizdoje, rodo juk vyriausybė ne žodžiais, o darbai stengiasi gyvendinti mūsų daug iškentėjusios liaudės, viltis ir lūkesčius. Sero kompanijos turto nacionalizacija,
rodo gerą mūsų vyriausybės valią sprendžiant opiausius šalies ekonomikos klausimus. Išjungi. Jis aparat tavęs nebuvo, dabar tu mėgi. O ką aš turiu daryti? Žiūrėti televizorių. Tai pamokomai. Vinčera buvo nužudytas naktį. Aukos kūne konstatuotos pjautinės žaizdos. Dešinės rankos riešos rytyje perpjautos venos ir arterijos. Mirties priežastis – nukraujavimas. Kaklos rytyje konstatuotos nedidelės kraujosruvos. Leidžiančios daryti išvadą, jog buvo bandoma pasmaugti kilpą. Bet šie sužalojimai nėra mirties priežastis. Jis dar gyvas buvo pririštas prie krėslo ir tai paneigė savižudybės galimybę. Nusikaltimo vietoje mes sulaikėme sodininko sūnų Juaną Gomesą. Praėjus kelioms valandoms po nužudimo. Visai teisingai. Jis sugrįžo į nusikaltimo vietą, norėdamas sunaikinti įkalčius ir buvo areštuotas. Šiandien Juanas galų gale pripažino savo kaltę. Jūs to tikite? O kodėl ne? O ką pasakė suimtoji Amalija? Ji tyli. Kamgi jis žodė savo šefą? Juanas neapkentė šeimininko, kad jis turėjo ryšių su Amalija. Nes jis pats ją senai mylėjo. Dabar Aliošino kaselė bus neįkainojama. Mes žinome, kad Juanas grasindamas... Tu girdi? Jie privertė būti bendrininkė. Amalija ryšta virvę. Girdžiu. Čekių knygelį ir išlaisvino riešą. Aišku, jeigu jis jos neišmetė. Kad jis galėtų pasirašyti čekį. Katros rankos riešą. Suprantama dešinė. Ugas nebuvo kairys. Kaip žinoma, parašo autentiškumas šiekiai neturi kelti abejonių. Tai kodėl jie kaip tik perpjovė dešinės rankos kraujagyslės? Man atrodo, kad pavyduliautojas pats greičiau persipjautų vienas, o ne žudytų varžovą. Savižudybės galimybė atmetama. Ar yra kitokių versijų? Taip, šiandien visoje šalyje jau paskelbtos Vinčeros asmens sargybinio randuotojo paieškos. O senjora Liusija, ar jums netrodo, kad ir jinai galėjo pavyduliauti Ugo Amalijai? Galimas daiktas. Ir nužudė jinai. Jūsų versijų man nereikia. Man pakanka savų. Alio, klausau. Senjoras Aliošinas? Taip, aš. Ugą nužudė kariškiai. Kas čia kalba? Jiems reikėjo jo pinigų. Ugo Vinčeros mirtis sukrėtė mus visus. Mes jį prisiminsime kaip puikų finansininką, pramonininką, meno ir mokslo mecenatą. Įsižiūrėkite iš juos mėgėjiškus kadrus, kad suvoktumėt šitos neįlinės figūros mastą. Jis atėjo pas mus iš Lūšnų ir niekada to nebuvo pamiršęs. Jis gerai žinojo, kur glūdė jo šaknis ir darė viską, kad jo liaudės galėtų pakilti naujam gyvenimui. Įdėmiau įsižiūrėkite į kadrus. Tegu mūsų atmintyje jis lieka kartu su tais, kuriuos jis mylėjo, dėl kurių ateities jis kovojo. Kasetės. Kaip gerai, kad mes išskrendam po savaitės. Kaip gerai, kad tu su manim. Kaip gerai, kad mes nebebūsim šitą šalį. Pasakus vaikams. Kam reikia, kad visą tai atrodytų kaip eilinis kriminalas? Kodėl aš jaučiuosi kaltas? Kuo kaltas? Kaip iš dangaus man nukrito tą kasetę, aš ją atidaviau Ugui ir baigtavo. O po to jį nužudė. Kas?
Kodėl? Bet juk ne per mane. Ir kuriam galui man tai žinot, ar maža man savų bėdų, bet... Bet vis dėlto... Kas nužudė? Tas krikštatėlis. O gal jis mitas? Ir tas skambutis, kad kariškiai. Jeigu nužudė tikrai jie, o mes kariškiams simpatizuojame, kaip besakytum, nacionalinius interesus jie iš tikrųjų gina. Vadinasi, mūsų spauda tai nutilės. Matematika aiški. Kažkas nori, kad aš nustočiau domėti šių dalykų ir nori supainioti pėdsakus. O gal ir ne taip? Nežinau. Nežinau, bet gal ir geriausia, nieko nežinau. Ir vis dėlto tas krikštatėvis mane išėjo iš galvos. Kalbėkite toliau, Don Franciskai. Jaunuolė, aš nebuvau Inčiaros draugas. Teisingiau pasakius, buvau jau priešas. Bet jis sužavėjo mus. Pagal politinius įsitikinimus, aš konservatorius. Bet gerai žinau, kad mes kaip nacija žlugsime, jeigu neplėtosime pramonės. Aš trokštu matyti savo tautą tokią pat pirmaujančią, kaip kad japonai. Bet mes neturėjome išeities. Jokios galimybės, realios galimybės pertvarkyti ekonomiką. Jūs galite pasakyti išeitis revoliucija. Bet man revoliucija reiškia netekti visko, ką paliko protėviai. Tai 200 metų darbo. Aš negaliu visko rizikuoti. Paryžiuje nuskurdė žmogus, persikėlė iš vieno kvartalo į kitą. Jeigu aš nuskursiu, tai mes visi, ir aš pats, ir mano anūkai, ir jų vaikai persikels iš 20 amžiaus į 16. Suprantu. Štai su kuo ėjo Vinčera. Jūs suvokite jų žygdarbį. Don Franciskai, sakykite, jeigu jų žemvaldžiai nepadėjo Vinčera, iš kur jis ėmė pinigų tokiam galingam startui? Nežinau. Tau paskyrė pasimatymą prie rojos. Taip. Žadėdami pranešti, kas nužudė Ūgą. Ir man. Tai galvijai, a? O kaip su normaliu žmonišku gyvenimu? Niekai. O sode pamesto Vinčeros bato tardytojas prie bylos nepridėjo. Bet jo padėjėjas pasirodęsas skrupulingas. Jis atidavė batą ekspertizijai. Ant kulno buvo rasta retos grupės kraujo. Nei Amalijos, nei Juan, nei paties Vinčeros grupė jis netinka. Be abejonės, dalyvavo ir tretieji asmenys. Ir tardytojas to nepastebėjo? Samoningai. Visiems aišku, jog šis žmogžudystė kerštas. O tardymas tik tai dar vienas spaudimo įrodymas. Šantažavimas tų, kurie norėtų susigaudyti šioje byloje. Kam ši žmogžudystė buvo naudinga? Reikia iki galo išsiaiškinti Vinčeros asmenybę. Koks jis buvo iš tikrųjų, o ne pagal legendas. Ponas Aliošinai, vargu ar Eduardas galės jums padėti. Mes išvažiuojam ir ilgam.
Štatėvis, kuris buvo. O gal nebuvo kasetėje? Kuris iš ūko padarė žmogų. Kas jis? Kaip jį surast? Tiesa, greičiausiai žino Amaliją, tik jį tyliai. Bet už Amalijos kažkas slepiasi. Kas? Pats Krikštatėvis ar kas kitas? Kaip tai sužinot? Reikia pradėti atvirai domėtis šiuo reikalu. Эльдиос редакция? Хорхе, прошу. Лаукю. Юс, ты кита официаляя нужудима версия? Не жену. Сеньорита Люсия, юмс телефонас. А ты прошел? Клусу. Matot, kažkas nenori, kad aš kalbėčiau apie ūgą. Nenori, kad griautumėt bendrą informaciją apie nužudimo aplinkybės. Pasikalbėkime apie Amaliją. Ar jį buvo Vinčeros meilužė? Atleiskit už tokį klausimą, bet į ką man daugiau kreiptis. Ūgui iš tiesų patiko moteris. Jos nuolatos sukinėdavosi apie jį. Tačiau jis nebuvo iš tų, kurie myli vieną. Todėl jis ir nevedė jūsų, ar jūs nenorėjot už jo tekėti? Mes susipažinom, kai man buvo tik 16. Nuo tada praėjo 10 metų. Be sužadėtiniais vadino tik jūs ir nevedė 10 metų. Tai žiauru. Metai eina. Kaip matot, jie manęs nepalėtė. Aš buvau su juo laiminga, nors jis ir negalėjo vesti. Norėjau pagimdyti sūnų, bet Ugo šito bijojo. Sakydavo, turėti vaikų šiame pasaulyje nusikaltimas. Nors vaikai, jis juos labai mylėjo. Todėl ir laksti paskui moteris. Ne, tai moteris laksti paskui jį. Tarp jų yra Amalija? Ne, Amalijos jis bijojo. Aš juk minėjau, kad jį keista moteris. Sunku patikėti, kad Vinčera būtų ko nors bijojęs. Bijojo? Ne tas žodis. Jinai kažką žinojo apie jį ir tas jį varžė. Prie jo su manimi jis būdavo santūrus ir netgi šaltas. Nors Amalija pasidirbo tik 3 mėnesius, tačiau į kabinetą įeidavo neperspėjusi. Galbūt jų santykiai ir buvo artimi. Bet anaip tol nešvelnus. Ir vis dėlto naujųjų metų naktį jie praleido kartu? Nežinau, kaip tai atsitiko. Ugas toks žmogus kartais pasielgdavo labai netikėtai. Jis ketino mane vesti po naujųjų metų. Alio. Kodėl ne anksčiau? Nuo naujųjų metų turėjo pasikeisti jo gyvenimas. Būtent? Neklausinėkit, nieko nežinau. Duokit man ramybę. Kas kodėl dėl ko nužudė Ugą, aš nieko nenoriu žinot. Ko jūs bijot? Aš nebeturiu laiko. Neklausinėkit manęs. Žinokit, aš laukiu kūdikio. Ugas turės sūnų. Sveikas, Chorchė. Sveikas. Malonu tave matyti. Kadangi jūsų laikraštis vienintelis paskelbė versiją, kad Vinčera nužudė sodininko sūnus, noriu paprašyti tavęs kelių nuotraukų. Gerai. Prašau. Amalija? Jos tėtušis švedas bendradarbiavęs su Hitleriu. Teisingai? Na, sakykime, jeigu turėsim galvoj, kad tuomet jos
dar visai nebuvo pasaulyje. Man reikia Liusijos. Jo meilužės. Nuotraukos. Kam? Tu su mane išėjai istoriją pateikti tokiu devizu, kaip sunku būti turtingam arba koks buržuazinis visuomenės veidas. Jūs patys rašote. Nužudytas susipainio meilės intrigose. Žudikas, psichopatas, moteris be principų. Štai, išspausdinta. Reikia ir spausdinam. Tu klėdi kapitalizmo pinklėmis, gilikis. Mes išspausdinom tą versiją, kurį tikime, supratai? Juanas nekentė Vinčeros, nes jis buvo įsimylėjęs jo sekretorę. Ar Froidą skaitėjai? Beje, tavo persona susidomėjo vienas žmogus, žurnalistas iš VFR. Jam kažkodėl tavęs labai prireikė. Jis tau skambins. Jo pavardė Fritzas Šarkas. Tik atsimink angliškai, juk tu moki. Šark tai ryklys. Ačiū, draugė. Eduardai, sveikas. A, plevėsiu. Prisėsk, jeigu turi laiko. Dabar turiu marias laiko. Tave išvėjai iš kronikos? Moksveikas. Tu atspėjai. Aš jam pareigiau unikalę. Fantastiška. Medžiaga. O jie manas dėkodami. Kokia medžiaga? Firmos paslaptys. O, galbūt aš ją kitiem parduosiu. Gal aš ir būsite kiti? Nežinau, nežinau. Kodėl? Mielas mano, tau šita medžiaga per brangi. Nenori, nereikia. 2000. Ačiū. Žiūrint už ką? Medžiaga apie Ugo Vinčero bylą. Tikrai? Kas jis? Jis pasirodė mieste dieną prieš nužudant Ugą, supranti? Nelabai. Dėl viso ko galiu paimti už 300 monetų. Tu ką išprotėjai? Už tokį darbą ašgi savo gyvybę rizikavau. Esu tikras, kad šias nuotraukas tu perpirkai. Klausyk, aš tau atiduosiu su negatyvais. Už 1500, taip? 200. Palauk, seniai, palauk, turėk sąžinės. 100. Ne, 1300. Nereikia, ačiū. Pasim. Ei. Pagaliau. Plevėjusia. Pasirado. Ko? Ko reikia? Ko reikia, po velnių? Atėjai. Alkit, jūs šikt. Atsikabinkit, palikit mane ramybėj. Klausyk, palauk. Aš tau duosiu tą tūkstantį monetų, jeigu man pasakysi, kas tau liepė įbrukti man šią klastotę. Nežinau. Meluok, aš jūs mačiau. Pirmiausiai pinigus. Aš pavardės nežinau, bet aš žinau, kuris tarnauja. Saky. Jis rojaus metrdotelis. Jis iš tikrųjų metrdotelis. Vokiečiai. Taigi. Tas vokietis seniai tave pažįsta? Aš ten kartais užsukdavo, bet šiandien tartom jis pasikvietė mane pasivažinėti po miestą. Bet iš tikrųjų mes važinėjome paskui tave. Tau iš paskos. Visą laiką tau iš paskos. Štai kas plevėsi, niekam nei žodžiai, nei apie mane, nei apie vokietį, supratai? Taigi, jūs domina Ugas Vinčera. Galbūt, bet šiuo atveju mane labiau domintų, su ko aš turiu reikalų. Šark angliškai reiškia ryklys. Iš dalies taip ir yra. Duoti pavyzdį.
Neverta. Aš metus buvau kredituotas jūsų šalyje. Bet ten mano fantazija nebuvo įvertinta. Jūs buvote išprašytas už šmeištą? Taip. Kokos? Vandens. Jūs pradėjote apie Vinčerą. Jums tikriausiai žinomi vietos įstatymai. 5 metai kalėjimo ir turto konfiskacija. Jeigu užsienio indėliai nešti iki perversmo, nebus repatrijuoti. Man yra žinoma, kad Vinčeras laikė jos užsienio bankuose pagal sąskaitų numerius. Ir kažkas jį šantažavo? Jis sekė, kaip cirkuliuoja slapti Ugo indėliai. Kokiu būdu? Per sinjorą Mendosą, policijos generolą. Jo įsakymu buvo sekami valiutos pervedimai į vakarų Europos bankus. Prašom. Ačiū labai. Prašom. Na, sakykime, aš patikėjau. Jūs norite, kad savo laikraštyje aš paskelbčiau būtent šią versiją? Taip. Kodėl? Jis kam nors trukdo. Taip. Priežasties jūs nesakysit? Ne. O pavardė? Vilis Švandoberis. Buvęs nacistas, dabar rojaus restorano savininkas. Kodėl tada jums neišspausdinus apie jį, bet kuriame Europos laikraštyje? Pirmiausia, Europoje apirašyta ir ši banga nuslūgo. Jie sukelti gali jūsų spauda. O antra, aš paprasčiausiai jo bijau. Beje, to būtų galima paaiškinti netikėtą mūsų susitikimą. Nelabai panašu, kad jūs išbailiuoju. Aš pasiryžęs pagalvoti apie jūsų pasiūlymą. Jeigu ši istorija susijusi su nužudytoju Ugo. Tiesiogiai susijusi. Nuo šių metų sausio 1 dienos turėjo būti paskelbta amnestija visiems repatriotiems indėliams. Jis ir jo žmonės iš anksto suodė apie būsimą amnestiją ir suaktyvino šantažą. Vinčeras pasirodė esas per stiprus ir jie jį nužudė. Nejaugi jūs manote, kad be vardų, be įrodymų, tai spausdins bent vienas rimtas laikraštis. O gal man pateikti interviu su jumis? Ar jums teko kada skaityti tokią medžiagą? Žurnalisto? Interviu žurnalistui? Sekmadienis laisvas? Taip. Aš pateiksiu įrodymus. Atnešiu Ugo kasetę. Ją reikia labai gerai paslėpti. Kodėl tu ją man atneši? Daugiau nėra kam. Jie jau numano, kad aš ją galiu turėti, supranti. Anksčiau ir vėliau, jie vis tiek mane nužudys. Todėl jie visoje šalyje organizavo persekiojimą, kaltindami tave žmogžudyste? Taip. Ir dėl sidabro? Taip, jie jau seka mano pėdomis. Paimsite juos. Taip. Bet tu tada surask videokasetę. Ugas savo kambaryje turėjo slaptą teleįtaisą, apie kurį niekam nieko nesakė ir netgi tu nieko nežinojai. Ką? Ką tu sakai? Thank you.
Kągi mes žinom? Sakykim, kad šarkas mums specialiai pakištas. Per jį kažkas vėl bando viską supainioti ir bruka švandoberį eilinį masalą. Bet juk aš savo ruoštų, plevėsus dėka, taip pat sužinojau apie vokiečius. Ir svarbiausia visai atsitiktinai. Šarkas, aišku, tamsi persona, bet jeigu jis ir meluoja, tai tik per pus. O kam jie manęs prireikė? Man yra žinoma, kad Šarkas ne tik žurnalistas. Jis turi ryšių su ginklų prekiautojais. Įtariu, kad iš Vandoberis ten įsipynės ir labai galimas daiktas stovi Šarkui skersai keliu. Aš manau, kad Šarkas nori tavimi pabauginti iš Vandoberį. Na, tarsi jis prekiauja su rusais. Tik šitą man ir trūko. Sakyk, kaip nori, o krikštatėvio pėsakai veda pas vokiečius. Tai nenuginčiama. Man žinoma, kad karo metai Švandoberis draugavo su kažkokiu Zaipertu. Pagal specialybę patologo anatomas. Koncentracijos stovyklose iš vaikų, paauglių, moterų. Atrinkdavo dvinius savo eksperimentams. Aha, ten. Perpildavo kraują iš vieno kūno į kitą. Bandė, kaip veikia akis, nuodingi chemikalai, štai čia. Sakėsi, noris atspėti genetikos paslaptis. Ir dirbtinai padidinti mėlynakių, blondinų rasę. Paskui jam padarė plastinę operaciją. Gyveno čia kažkur kontinente. Štai jo kapas. Žinai, aš nebetikiu, kad krikštatėvis gyvas. Tai jau įdomu. O kodėl? Zaifertas seniai miręs. Švandoberis per smulkį žuvelį. Koks iš jo krikštatėvis? Ir kokia išvada? Nežinau. Gal mums apskritai reikia viską mest velniop? Taip, teisingai. Su Šarku vis dėlto reikia pasimatyti. Pažiūrėk, tai atsitiktinai. Važiuok toliau, patikrinsim. Dabar jau aišku, taip. Tu kam nors sakėjai, kur mes važiuojam? Tu kam nors sakėjai? Ne, tik Lizai. Iš pat ryto iškėlė man sceną. Kur, kodėl? Jaučiu, kad nusibodau tau. Teko visko paaiškinti. Nerimau į jaudinus, galvoji, tu lauki manęs namie. Kas nutiko? Automobilį sugedo. O tu ko čia? Pro šalį važiavau, benzino prireikė. Važiuojam. Ne, ne, Eduardai, aš palauksiu, ne. Nežinau, kaip tu, bet aš laukti daugiau negaliu. Na, Eduardai.
Eduardai. Sėsis. Eduardai. Aš toj pašildysiu valgiu, išgersi ir viskas bus. Eduardai. Padėk, padėk. Leisk, paskui. Paskui, aš nueisiu į vonę. Man reikia paskambinti, tu nieko prieš. Алло, алло. Только при сенос. Грейтый. Грейтый! Из кургава. Да суперкал. А что не бей пистолет? Аппарат он стало. Грейтый. Juostą išimk. Tu gyvas? Tai, ir ko puikiausiai jaučiuosi. Gaila, degtukai liko name kambaryje. O tai užsidegčiau žvakį, kad būtų jaukiau. Žvakės bus uždegtos paskui kitoje vietoje. Gerai, jeigu tai bus mūsų vestuvių diena, aš nieko prieš. Ei. Ei. Tu tinginė. Kodėl tinginė? Ar tu gali padaryti ką nors tiksliai ir svarbiausia greitai? Tuoj pamatysi. Gali nesistengti, aš ir pats žinau, kad greitai tu darai tik vieną. Ir ką? Greitai pavargsti. Daug aš pavargstu! Pavargstu, tai! Brangioji! Tu juk žinai, kad aš baisiai nemėgstu, kai man kas trukdo žiūrėti televizorių. Ypač tokia įdomia laida kaip ši. Pavarstu! Aš išeinu. Kasetę ir juostą pasiimu. Tavo lėktuvo bilietas ant televizorius. Dink greičiau iš čia. Ir dėkok Dievui, kad aš tave mylėjau. Laikyk, kad visa tai buvo tik slogus sapnas.
Dar nemėgi? Ne. Ir nebeteks. Atvažiuok kuo greičiau. Vinčero namuose rado randuotojo lavoną. Ko tu tyli? Taip ir maniau. Kodėl taip maniai? Sapnavau košmarišką sapną. O ko toks užkimęs? Šiandien persišalėjau. Tau teks atvažiuot pas mane. Gerai. Jie ne video kasetės ieškojo. Būtų žinoję apie telė įtaisą, seniai būtų apvertę namus aukštinkojom. Jie nusprendė, kad randuotasis atvyko į vilą ko kitą. Ko? Fotojuostos su krikštatėviu, kurią aš perdaviau Ūgui. Krikštatėvis išgaravo ir baigta. O Švandobelis tik vykdytojas. Aišku. Jeigu jie nerado juostos, mes tuo labiau. O tai ką aš mačiau? Tai neįrodymas. O kas vietė? Turi Lizą? Ką jį tau pasakė? Atsisveikindama. Laikyk, kad tai buvo slogus sapnas. Senjorita Liusija? Jūs vis dar norit sužinoti, kas nužudė? Man tai jau žinoma. Tikrai aš neturiu jokių įrodymų. Galbūt jums tai padės. O kas čia yra? Ši kasetė klausė Ūgui. Dėkuoju. Ar galėčiau kuo nors padėti? Gal pavėžėti jūs? Ne, nereikia. Aš melsiuos už jūs. Zaifertas. Be abejonės jis. O čia jis jaunystė. Vadinasi, kapas mistifikacija. Ūgas buvo teisus. Kapas tuščias. O ką šalia Zaiferto? Nežinau. Bet atrodo nemenka persona. Na ką, kaip bandykime įsiaiškinti. Vadinasi, taip. Šarkas mums padovanojo Švandoberį, Liusija Zaifertą. Įdomu, kokiu dar įrodymą mums gali pateikti Šarkas. O gal neįti tą susitikimą su Šarku? Aš ir taip vaikštą pačiu bedugnės kraštu. Bet kaip įrodyti tai, ką mes jau žinome? Ne. Nereikia.
Keit. Galimas daiktas, šarkas kiek praskleis uždanga. Labą dieną. Atrodote išvargęs? Darbo daug. Medžiagą atnešėt? Kokią? Atleiskit, man atrodo, mes vienas kito nesupratom. Neskubėkite. Nesiruošiau nieko nešti, žadėjau pateikti įrodymus, juos ir pateiksiu. Buvau tikras, kad jūsų žvalgyba susidomės šiuo dalyku. Jūs ne tuo adresu. Aš žurnalistas. Ir nuo panašių pokštų. Seniai atpratęs. Aš juokauju. Iš karto pastebėjau, kaip gerai jūs tvardotės. Tas jums pravers. Aš laukiu įrodymų. Fricas! O, Simonas. Čia senjoras Rusas. Simonas mums netrukdys. Jis šitą papasakos. Aš labiau pratęs veikti, negu plepėti. Manęs laukia mašina. Važiuojam. Kuriam galui? Tu sakei, kad senjorui Rusui reikia įrodymų. Tarkim. Tai važiuojam? Važiuojam. Ką tai reiškia, Fricai? Nieko ypatingo, Vili. Aš tik atsivedžiau savo draugą, Simoną. O aš pakviečiau mūsų bičiulį Rusą. A, išjunkit vandenį. Ponas Aliošinas. Aš žinojau, kad mes susitiksime, tačiau ne šioje kompanijoje. Vaikinai, palūkėkit gale. O jūs, prašom, sėskitės. Ką gersit? Aš negeriu. Ir nerūkot? Ne. Ir maitinatės sistemingai. Ne. Mes labai daug ko panašus. Aš irgi nepripažįstu nei dietų, nei reglamentų. Žmogus turi valgyti viską ir tik tada, kai alkanas. Jeigu jis, žmogus? O jūs be reikalo bandote mane užgauti. Beje, žmogaus charakteris jo likimas. Ką jūs turite omeny? Jūs dėsningai artėjate prie savo finalo. Kol kas geriau nesipykime. Jūs tikriausiai turite man įvairiausių klausimų. Taip. Už ką jūs nužudėt, Vinčerą? Kaip jums viskas paprasta? Mano padėti. Beprasmiška laikytis diplomatijos, ponas Vilius Vandoberi. Štai, jūs čia lengva pažinti. Ir čia taip pat. SS, užsienio valiutos klastojimo skyrius. Aš taip ir maniau, kad su jumis bus įdomu. Jūs užmirštate, kad neturite negatyvų. Jūsų nuotraukos suklastotos. Henrikas Zaifertas, ar ne tiesa? O čia ponas Vaitas, JAV karo pramonės kompleksas. Zaifertas seniai miręs. Puikios nuotraukos. Kardinas buvo labai geras fotografas. Išdirbo pas mus keletą metų. O aš ir nežinojau, kad jis Vinčeros žmogus. Įsidėmėkit.
Negatyvai patikimoje vietoje. Ir turėkite galvoj, jeigu aš dabar negrįšiu, kam reikia žino, kur manęs ieškot? Oi, oi, oi. Man nepatinka jūsų elgesys. Matote, Ugas Zaifertui buvo beveik sūnus. Be rašti netašytą vaikiną jis pavertė žymių žmogumį ir mylėjo kaip tikrą sūnų. Suprantate? O jis jį išdavė. Tai Zaifertas Ugui pasiūlė įsteigti pasaulinio masto koncerną ir sudėjo į ne tik visą sielą, bet ir nemažus pinigus. Tai ir yra tas partijos aukso fondas? Tai būtent. Mes daromės protingesni ir pradedam suprasti, kad savo sąlygas pasauliui galima diktuoti per ekonomiką. Ir mes jas diktuojame. Padedant amerikiečiams. Beprasmiška su jumis šnekėtis, ponas Aliošinai. Aš viską supratau. Atleiskite, bet man metas eiti. Eikite. Kuo ramiausiai eikite. Ir žinokite, kad Zaifertas iš tiesų numirė. Aš palydėsiu. Kam? Nerei. Koncentracijos stovyklų egzekutorius veikė Lotynų Amerikoje. Jie kontroliuoja mūsų ekonomiką. Atgyjusių velionio mislė. Kas lypėjo už Zaiferto? Labai keistas sutapimas. Vos įspausino medžiagą apie Zaiferto ranšą, ten staiga kilo gaisras. Įdomu, kad Zaiferto buvo peršytas kojos kaulas, o lavono toje ranšoje kaulai normalus. Aš įsitikinęs. Zaifertas gyvas. Pažiūrėj. Tai įdomu. O jeigu jis ir būtų miręs, šio žmogaus šlovė niekados neišblės. Jis buvo savo tautos patriotas ir puikus tikras karys. Toks jis mums ir išliks amžinai. Mums užkemša gerklės ir grasina ištremti iš šalies. Bet mes neleisim teršti Henriko Zaiferto vardo. Jeigu tie, kurie stengiasi tai daryti, dabar girdimus, tegu įsirašo savo ant kaktos. Mes nesigėdijam savo tėvų praeities. Jie kovojo už rasės grinumą, už mūsų šeimų dorovę. Dėl ko nuolatos priekaištauja daugelis tariamai demokratinių valstybių. Tai, ką darė mūsų tėvai, valia pačios apvaizdos.
Eduardai, aš tau prisiekiu. Tol neduosiu ramybės Efertui, kol iš tiesų jį pakiš po velėną. Aš padarysiu viską, nors ir labai brangiai man tas kainuotų.